pilvas ir siela yra labai arti. Pilvas ir siela yra skirtingi. Jo, ir apskritai nieko bendro neturi. Nei pilvas, nei siela nieko bendro. Kodėl neturi? Kodėl tu tai sakė, kad nieko neturi? Matai, visuomenė, pasaulis, gyvenimas įveda į tam tikras vėžės, o reikia kartais iš tų vėžių išeiti. Ir vynas atpalaiduoja, sugriauna tuos rėmus ir mes pasidarom laisvesni ir arčiau prie sielos, dievo ir visų dėsnių, kurie tikrai valdo pasaulį. Ir visą tą, negu kad ten tos valstybės ir prezidentai ir taip toliau. Jonas mus išmokė, kaip kvėpuot laisvom pasaulį. Mes buvom ieškotojai. Ieškotojai ir tuo pačiu reiškia prieš tą, kaip ir tramdomuose marškiniuose, kai esi, tai žiūrėk, žinau, vat, išsiplėšti iš to. Aš tai buvau savanorius, pabėgėlis, nes negalėjau šitų sovietmečių to marazmo pernešti. Taip iš Lietuvos į Vokietiją, o taip iš Vokietijos į Niujorką. Ir Niujorke 11 metų. I born in Arizona. I go. Nobody knows. Kada iškeliau iš tos agresyvios aplinkos. Nu, tiesiog pradėdavai mylėti gyvenimą. Bravo! Julius, welcome to Antonis. Julius, duona ir vyna. Ir ten buvo tikrai nuostabus, geras jausmas. Ir tada pasakiau, va, mane kas iš čia iškrapštys.